Labas vakaras, tiesioginėme Lietuvos ryto televizijos eteryje Nuoga tiesa. Ir ta nuoga tiesa yra apie jūs, kurie žiūrit dabar į televizijos ekraną. Būtent apie jūs. Jūs man paaiškinkit. Lietuviai yra viena skurdžiausių tautų Europoje, ne? Ketvirtadalis gyvena ties arba žemiau skurdo riba. Ir dabar jie eis į tą politinę šventę, į tą didelį džiaugsmą, išsirinkti dar vieną tikrai nesaviškį, kuris tikrai nepadarys to, ko labiausiai reikia tiems paprastiems žmonėms. Kad šiek tiek atpalaiduotų tą virvę, kur reikia visą laiką susiveržti, diržą susiveržti. Labai reikia, kad atveržti, bet ne, reikės dar dėl ko nors pasiaukoti. Ir mes šiandien susirinkom pasiaiškinti, kodėl taip atsitinka. Kodėl taip atsitinka per rinkimus, kad kandidatai visi prisimena, kad čia reikia jums pasakyti, kad jūs esate svarbiausi, jūsų visi, visos bėdos žinomas, jums tikrai reikia duoti pinigėlį, tikrai ne tiems bonzoms, kurie ateina per užpakalinės duris, pas kokį nors ten karo vadą, kuris turi 2,5 BVP pasiėmęs ir dalina ten kažkokius pinigėlius, reikia pirkti ir parduoti. Ne, jisai brangiausias, ne jisai svarbiausias, jūs esate svarbiausias. Jūs nupėdinsit visi, pabalsuosit, o už poryt jūs jo nekesit, arba jos. Ar tikite, kad šita rinkimų kampanija vyksta sąžiningai? Tai yra, ar jūs tikite, kad tie kandidatai, kurie jums kalba iš reklaminių klipų, iš debatų laidų, atvažiavęs pasdarmi, ar jie jums nemeluoja? Telefonas į studiją 852-657-303. Kodėl taip atsitinka, ponia Butkevičiau? Kodėl atsitinka, kad žmonės išsirenka, vieną dieną išsirenka, kitą dieną nekenčia? Nu, todėl, kad žmonės dažniausiai, na, sakykime, 90% taip ir nesupranta, kas yra tas politikas. Jie žino, kas yra daktaras, kas yra virėjas, kas yra mokytojas, tačiau kas politikas, tai jam žymiai per toli. Antras dalykas, jisai nežino, kokie jo paties interesai. Jis negalėtų jį įvardinti ir dažniausiai jis priima svetimų žodžius, kuriuos kažkas jam pasako, kad tai yra jo reikalas, jo interesai. Ir trečias dalykas. Ir kvailina. Nu, ir politikai taip daro. Ir trečias dalykas, mes apie tai gal pakalbėsim po reklamos, bus daugiau laiko, ar ne? Ir trečias dalykas, žmonės balsuoja emocionaliai. Dažniausiai jie priima, na, už tą pavyzdį, už kurį reikia balsuoti, vieną iš to, ką mes vadinam archetipinių figūrų. Tėvo, gelbėtojo, statytojo. Bet mes galėsim pažaisti žaidimą po to, aš nenoriu uzurpuoti kolegų laiko. Todėl, kad žmonės balsuoja už savo lūkesčius. O tos lūkesčius tie politikai per rinkimų kampaniją ir sukelia. Ir sako, kad tau, Petriuk, reikia šito. Ir čia yra visada, taip, yra visada skirtingas, čia svarbiausia rinkėjai iš tikrųjų reikėtų nuspręsti. Kiek tas politikas žadėdamas sąžiningai kalba? Nu, pavyzdžiui, girdžiu, kad gerbiamas Nausėda, kuris visą laiką tiesiog, nu, jam atrodė, kad užkeikimas progresiniai mokės. Taiga jisai pasako, kad Lietuvai reikia. Tai įdomu, ar galima tikėti šitam politikui? Nu, aš tai galvoju, ne, bet šiaip atrodo, kad jisai vos ne vienas iš populiariausių. Neleidžia žmogui populiariausių. Bet kitas dalykas, toks politikas irgi žino, kokia auditorija, ką reikia kalbėti. Taip. Aš tai norėčiau pasakyti, kad jeigu pas mus būtų stipri pilietinė visuomenė, ir žmonės tikrai žinotų, ką, kokios yra prezidento funkcijos, ar jis žadėdamas tą gali daryti, tai tą reikia viską žinoti. Vat mes kaip iš profsąjungų, tai mes jau žinome, savo žmonės apmokom. Mes turim savo lūkesčius ir mes žinom, ko mums norėti. Mes žinom net savo socialinį partnerį kitoj pusėj, bet mes esame nelygiam balanse. Jūs todėl, kad atėję, vadovai, todėl, kad atėję visada valdžia, visada remia kapitalą, o niekada nerimia to paprasto žmogaus. Tai vat, kai ateis, bus stipri struktūra, pilietinė struktūra, žmonės žinos, ko norėti ir kaip iš to išreikalauti, nes yra dar kontrolė. Pas mus nebėra kontrolės, aš atėjau, pažadėjau ir atsisėdau ir darau savo. Tai negalima nieko to pareikalauti, kad jis vykdytų. Vienas labai teisingas jūsų pastebėjimas, dėl piliečių visą visiškai sutinku, bet kitas, kad iš tikrųjų žmonės reikalauja to, ko tas žmogus negali padaryti. Lietuvos valstybės prezidentas negali to padaryti, nei pensijų pakelt, nei dar kažkokių tai socialinių klausimų, bet nepaisant to, daugiau kaip pusė šitos rinkimų kampanijos apie tai vyksta. Bet yra vienas atvejis,
kada prezidentas galbūt iš dalies galėtų tą padaryti. O kodėl vat jūsų tuo atveju, jeigu jisai... sudėtingos, atrodo, vienos iš tokių sudėtingiausia, ne, visa rytų Lietuva. Ir vis tiek balsuoja ir jiems galima ne už tai, kad geriau gyventų, ne? Manau, kad vienas dalykas, kad jie jaučia, kad gyvena geriau, kad yra teigiami pokyčiai. Tai vienas dalykas. O grįžtant va prie šitos malonios diskusijos, matomai žmonės nori balsuoti už tai, kas yra lengviausia. O lengviausia tai, ką aš norėčiau turėti ir norėčiau matyti. Lengviausia patikėti, kaip tau pešamas įvaizdis geriečio. O sunkiausia yra įvertinti to geriečio ar tos gerutės asmenų įvykį, įdirbį ir vertybės. Meluoja? Ir vertybės. Kai jūs klausot, jūs patyrę esat visi. Kai klausotės debatų, meluoja? Daug na, man meluoja? Atrodo, kad dauguma aš yra... Vieną dalyką paminėjau, atsiprašau. Taip, kur. Jaroslavai, tai vieną dalyką aš jau paminėjau. Tai niekas nepaklausė tų kandidatų, tai kaipgi jie spręs šitas problemas. Tvarkoj, nu, tarkim, pensijų arba mokesčių, tai kaip jisai spręs? O jisai gali spręs tik tuo atveju, jeigu jisai turėtų Seime daugumą, jei būtų, sakysim, visiškai pavaldi vyriausybė ir panašiai. Nu, čia dar toksai hipotetinis. Bet kito atveju jokio nėra. Jisai gali pasakyti, taip, aš naudosiu ten savo autoritetą, aš kažką teiksiu Seime, nu ir kas? Na taip, problema tame, kad ir pats dalyvaujantis rinkimuose asmo priima tai kaip žaidimą. Jisai nesijaučia įsipareigojęs kalbėti tiesą ar būtinai padaryti tai, ką pasakys. Čia mes kalbame apie visus? Be abejo. Laima. Aš padariau pakankamai rinkimų įvairiam asmenim. Visi rinkėjai yra nesąmoningi. Tai taip ir yra. Šiuo atveju arčiausiai tiesos yra ministras pirmininkas Saulius Skvernelis, nes jisai turi šiandien Seimo daugumą bent dar pusantrų metų, jis dalį pažadų iš tikrųjų galėtų įvykdyti. Iš principo. O visi kiti yra tiesiog neskaitę konstitucijos. Na, aš manau, kad arčiausiai tiesos yra... Neduoda moterim pasakyti. Sorry, mano vardas buvo pasakytas ir aš norėčiau pasakyti. Turėtumėt permušti. Taip. Tai aš norėčiau pasakyti, kad turbūt apmaudžiausia, kad žmonės tarsi praradė atmintį. 10 metų vyko, turėjom precedentą, tai tiesiog pagal patyrimą įvertinkim, kas buvo žadėta ir kas įvyko. Buvo žadėta, kad rūpi kiekvienas žmogus, buvo žadėta, kad viskas pagerės Lietuvoje, tuo tarpu atskirtis padidėjo, skurdas padidėjo ir mes turim tą situaciją šitų pažadų vėl. Tai galim tiesiog įvertinti, kaip Gediminas dabar sakė, kad iš tikrųjų realius darbus ir labai norėtųsi žmonės pakviesti ne pažadus vertinti, bet to kiekvieno žmogaus konkrečius padarytus dalykus. Jeigu žmogus visą savo sąmoningą ir matomą gyvenimą stengiasi kuo daugiau patarti, kaip kuo daugiau pinigų išvažiuotų iš Lietuvos, tai kas jam turėjo... Čia apie ką mes kalbame? Apie vieną iš kandidatų. Kurį? Apie tą, kuris patarinėjo, kaip turėtų išvežti pinigus iš Lietuvos. Tarsi, čia vėl mes nusėda plakam. Taip, mes neplakam, mes tiesiog sakom apie gerą žmogaus patirtį, deklaruotą patirtį ir matytą patirtį. Ir dabar staiga rūpi žmogus, rūpi progresiniai mokesčiai, rūpi visa kita. Tai tikrai žmonės tiesiog turėtų labai kritiškai, sąmoningai vertinti, klausti, dalyvauti visur, siekiant sužinoti realybę, o ne pažadus. Aš tai norėčiau pabart ir tą ponę, kur banką naikino, reiškia labai gražiai susitelkus ten kampe Seimo su kitais savo sėbrais, vietoj to, kad tą banką panaudotų Lietuvai. Aš norėčiau pabart ir tos, kurie eidami į rinkimus sakė, kad jie žalieji, o dabar iškirtom ir miškus taip, kaip nei vienas volačius Lietuvoje nepadarė. Arba pasakojo, kad jie yra tautininkai ir padovanojo skarmaliuką vaikam ir nieko tie vaikai negavo, ar ne? Bukingai, palaiminkite šitą mūsų diskusiją. Kodėl šitas... Kodėl jie iškirto miškus? Todėl, kad turbūt miškus kažkiek jų reikia kirst. Jeigu yra kažkokios problemos, jos bus pataisytos, bet aš turbūt nemanau, kad dabar turėčiau čia už... 100 metų išaugs tas medis. Tvarkoj. Kuri šitą partiją savo politiką sunaikino Lietuvoje. O, čia toks populistinis pareiškimas. Ne populistinis, ne. Mes pratęsime šitą diskusiją iš karto trumpos pertraukos, nes mes ir kariausim iki galo. Užmiškų.
Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją. Mes diskutuojame, ar ši rinkimų kampanija vyksta sąžiningai. Ar politikai, kurie pretenduoja aukščiausius postus, jums sako teisybę, kada jie, ir ar jie apskritai ketina, kuris nors ketina tesėti tai, ką jie dabar žada, važinėdami, žadėdami iš visų ekraną. Pone Butkevičiau, kodėl jūs grasinot, ponė Mogenienė, ir jūs drįsite šitą pakartoti čia jie ir vėl? Be jokios abejonės, nes ponė Mogenienė yra vienintelė man dabar prieinama valstiečių ir žaliųjų partijos atstovė, kuri užsiima nieko kitu, kaip miškų naikinimu Lietuvoje. Ir aš pasakiau tai, ką norėjau pasakyti Karbauskiui. Daug visą. Taip, visi žinosi. Ja. Ir norėjau išsiaiškinti, kodėl vis tik partija prisidengusi žaliųjų pavadinimu ir, reiškia, tautiniais lozungais užsiima politiką, kuri nieko neturi bendro nei su tautiškumu, nei su gamtosaugu. Tai jeigu tai mes kalbam apie tam tai tikrą apgavystę rinkėjam, tai čia yra pats va toks puikiausias pavyzdys, kurį reikia pateikti mūsų milam klausytojui. Gerbiamas Audriau, jeigu pradėsim žiūrėt, kada jūs būdavot Lietuvoje dažniau ir kai jūs būdavot politikoje, kokie sprendimai buvo padaryti ir jūs kažko nesustabdėt ir klaidos buvo padarytos, tai būtų daug ilgesnis sąrašas. Čia yra 2 metai, kada žmonės dirba, yra ir klaidos padaromos, dabar yra naujas aplinkos ministras, yra peržiūrima visa šita reforma, jos rezultatas įvykė klaidos ir viskas bus pataisyta. Jūs peržiūrit po to, kai iškirtot miškus. Jūsų veiklos rezultatas yra medis sunaikintas, kuris augo 100 metų. Bet jūs tai pastebėjo tik tai tada, kai prie jūsų namų iškirto. Ne, aš jūsų labai noro žygyje nemačiau. Ne, ne, ne. Šiaip ar tai, būkim sąžiningi. Aš buvau kitam žygį. Bet, išleiskim žiūrovą. Labas vakaras. Labas vakaras. Prašom, kokia jūsų nuomonė? Ar šituose rinkimuose tauta išsirinks sąžiningą žmogų? Ar atskirs melagį ir išmes laukan? O ko čia dėta? Ko čia dėta tauta, kada prezidentas jau išrinktas? Konservatoriai aiškiai pasakė, susitiko būsima prezidentė Šimonytė ir faktinis Lietuvos vadovas Vytautas Landsbergis. Taip. Reiškia, jie jau išrinko prezidentę. Ir maža to, žurnalistai, šiandien pasiklausiau žinių radiją, kalba taip, Šimonytė Nausėda ir Skvernelis, Šimonytė Nausėda Skvernelis ir kiti kandidatai, kiti tik tai kiti, kada jai buvo pastebėta, kad tie kiti kandidatai negauna eterio, jinai pasakė, o jie neturi ką pasakyti. Tai peršasi išvada, kad žiniasklaida, tokia žiniasklaida nupirkta ir prezidentas jau išrinktas, už ką bebalsuotume, jau išrinkta Šimonytė. Mm. Iš tikrųjų, ponia pacitavo, labai jūs ačiū už priminimą, ponia pacitavo visiškai autentišką Tėvynės sąjungos konservatorių pranešimą, kad buvo susitikusi būsimoji prezidentė Šimonytė su faktiniu valstybės vadovu Vytautu Landsbergiu. Po to buvo faktinis išmestas tas žodis, kad iš principo jau yra nuspręsta. Ir čia aš jūsų noriu paklausti tokio dalyko. Vėlgi, reitingas pats didžiausios ponios Šimonytės. Po sprendimų dėl pensijų nupjovimo, dėl algų mažinimo, ir atrodo, dėstytojų algos, mokytojų algos nupjauti, ir atrodo, viskas mes pamirštam. Ar iš viso, verta 500 milijonų eurų šiemet biudžetės skolos aptarnavimui dar tos. Taip. Tai aš tai šitoje visiškai nesistebiu, ką konservatoriai daro, tai jie daro savo rinkimų kompaniją. Kiek milijonų? 500 milijonų eurų skolos aptarnavimui šiemet, va šių metų biudžete, dar mes turim skirti. Tai skaičiu, kad jau 10 metų tas vyksta. O pačios skolos? Tai ir pačios skolos yra aptarnavimui, dėl to, kad buvo labai brangiais procentais. Nu, greitai komitetas pateiks išvadą, bet tai yra konkrečiai. Konkreti žala įvardyjama skaičiais. Bet aš noriu grįžti prie konservatorių. Tai konservatoriai, jie daro savo rinkimų kampaniją, jie bando per šitą įteikti, kad jau jie išrinkti ir panašiai. Pavyzdžiui, aš neseniai skaičiau žinomo žurnalisto Andriaus Tapino knygą Prezidentas, ten yra kita versija, bet ten irgi taip pat yra, kad į antrąjį rinkimų turą patenka nepriklausoma tautos ateities, tėvynės ateities partijos kandidatė, tačiau paskutinė minutė antram turė vis tik pralaimi. Mhm. Visi turi savo versijas. Neurolingvistinis programavimas. Taip, bandymas tiesiog pasakyti, kaip bus ir tada gal
kažkokiem žmonėm. Tai todėl žmonės išrinks tik tada teisingai, kaip patys rinksis. Bukėkai, gal jūs įsijunkit į šitą diskusiją. Žmonės iš tikrųjų, ar jie, kas yra kodėl jie nesugeba pamatyti melagio tarp jų? Arba melagių? Dabar važinėjau po Lietuvą, susitikinėjau ir kartu žmonės kalba apie tos. Ne vien tik tai apie tos tris žmonės, bet iškyla ir kitų žmonių ten kalbos kandidatų, kurie galbūt nepretenduoja laimėti. Nu, praveri burna jau melas yra, tai čia faktas vienas, nes tik tai darbai apsako žmogų. Bet ta kažkokia, žiūrint į kitą Singapūrą ar Pietų Koreją, kurie pakėlė ekonomiką, tai priklausė nuo vieno žmogaus. Jis paprasčiausiai buvo sąžiningas. Jis gyveno labai kukliai. Tai reiškia, kad mes niekada neturėjom sąžiningo žmogaus? Nu, žinot, vis dėlto savanaudiškumas užima pirmą vietą. Bet kokiam žmogui tiesiog tapo tradicija. Toks tiesiog ir žmonės, kas mažiau savanaudiškas. Taip išeina. Taip. Mažesnė blogybė. Na, tiesiog tokia gavusi kultūra. Ir tai nėra gerai. Vadinasi, priežastis ir pasiekmės dėsnis aiškus. Mes pralaimim. Tauta nukenčia dėl tų mūsų politikų savanaudiškumų. Toliau, norint kažką tai pakeisti, jau reikia grįžti atgal, o tai didžiulį kainą, kuri nevadinasi atgaila. Ar ten miškų iškirsti, ar tai parduota kažkam kažkaip. Nu, kiekvienas kažkaip galvoja. O kas čia turi atgailauti? Visi. Visi. Nėra nei vieno. Paprastas rinkėjas arba aukščiausių probos politikai turi tą pačią situaciją. Nes mūsų melas iššaukia tam tikrą reakciją kaimynų. Jeigu mes nestiprus esam, jeigu mes savanaudžiai, jeigu mes priešinam tautą, skaldomės tarpusė, kam tai naudinga? Mes silpnėjam dvasiškai. Skurdumas dvasinis yra pats blogiausias. Neduonos šaukia vargšai žmonės, bet žmoniškumo vidūnas. Jau, čia parašyti. Bet aš čia norėčiau įsiterpti. Tai čia esmė visa šito. O kaip čia viskas, tai čia gražiai nesigaus, kad vėl grįžti į tą dvasingą, į tą tautą, kur jinai yra. Nu, mes užmiršom tą žodį, kada anksčiau buvo labai populiaru dar. Sakralinė tauta. Nu, pagalvokit tą žodį. Sakralinė tauta. Ir dabar kas vyksta? Tai atstumas yra? Didelis. Tai vat jį reikės sugražinti, nes mes esam sakralinė tauta. Visi stebisi Lietuva. Visi stebasi, tai žmonės, kurie atvažiuoja iš užsienio, tai yra kažkoks sudjunikumas. Tik tai truputį, nu, kažkokios kitos įtakos ir panašiai noras gyventi visien baudžiauninkų mentalitetas. Neturėjau nieko, tai va dabar paskutinį mano minutį gauti kažką. Tai ar jie sakraliniai, ar jie baudžiauninkai? Varžas žmogus, jisai turi tą užspaustą dalyką, kas būdavo daleiski baudžiaunikas, ta dvasia. Vienintelį dalyką, kas jį išlaikydavo. Kada jisai tampa tauta, tas sakrulumas jau padėdavo jam. Tada atsirasdavo šviesuoliai, atsirasdavo kunigai, atsirado blaivybės sąjungos. Būdavo tokie judėjimai. Dabar visa taip, nes jeigu okupantas ateina, jisai naikina tuos šviesuolius. Pirmiausia, tada valdyti tautą jau gali bet kokiom idėjom, gražiom kalbom, kurios niekados nebus įvykdytos, nes vis vien tas savanaudiškumas bus pirmo vietoj. Bet aš norėčiau pakomentuoti dalyką, kur jūs čia taip gražiai pasakėt, ar ne? Kad jeigu vienas žmogus ateina sažiningas ir nuo jo viskas prasideda, jis ir padaro, ar ne? Na, mes, va, tie, kurie organizuojam rinkiminės kampanijas, vadinam tai Rembo mitu. Apie tai, kad vienas žmogus gali kažką tai padaryti. Aš pavyzdžiui, truputį Azijoje, ten truputį kitas mentalitetas. Ir Azijoje, aišku, mums tas netinka. Azijoje lygiai tas pats. Netinka. Ateina komanda. Taip. Kuri turi pakankamai rimtus pečius ir labai pakankamai rimtus finansus, kurie turi planą ir tokia atveju situacija keičiasi. Arba ateina vienas žmogus, kuris, na, at, kaip mes turėjom ir turim du gražius pavyzdžius. Sakykim, na, irgi mes turim tam pavadinimą, tai yra Gaspadoriaus mitas. Gaspadorius, kaip pavyzdžiui, Ivanišvilis Gruzijoje įkuria savo kaimo pagrindu, atskira nuostabiai sutvarkyta vieta, kurią rodo visai. Čia Naisiai. Aš apie Ivanišvilį kalbu. Čia apie Naisius. A, nu tai, čia tas. Jūs mane vėl apkaltinsite, kad aš puolu, reiškia, Dorą partiją. Ir šita vieta yra demonstruojama visiems, kaip ta vieta, kuri bus vėliau paversta visų, reiškia, to šalies gyventojų realybę. Ar ne?
Ir tokia atveju yra pučiama idėja, kad va, tas vienas, kuris gražiai susitvarkė savo kaime, padarys ir jums visą tą patį. Tai yra labai žalingas mitas. Tokių mitų mes išskiriam, nu, bent 7, apie juos būtų galima pakalbėti, nes čia mes turim labai daug gražių pavyzdžių. Taip. Ir šitoje rinkiminėje kampanijoje. Taip. Pone Narkevičiu, jūs man paaiškinkit vieną dalyką. Jūsų lyderis, ponas Tamuševskis, dabar akcentuoja ir išsiskiria tuo, kad nei viena atrodo problema, jis irgi kandidatuoja į prezidentus. Neatrodo, tikrai, kad... Ja, ir jisai taip, bet jisai iškelia vieną problemą. Jisai dabar visur kalba, kaip jisai pasveikins ten Rusiją su gegužės 9 dieną, kad vėl bus vaikštama. Kodėl yra šitaip, kad jis žino, kas mus išvadavo, šitie visi dalykai, kodėl nukreipti, aš nenukreipiu, čia jisai taip sako, jūs paaiškinkit, kodėl būtent taip mobilizuojat savo rinkėjus. Nei tu uzrupuojam, aš grįžčiau prie vertingesnių dalykų, apie ką buvo kalbėta. Na čia jūsų lyderis šia apie šitos dalykus šneka. Tai aš kalbu apie tai, kad žmogus turėtų būti padorus, turėtų būti sąžiningas, turėtų jausti tam tikras vertybės ir dėl jo turėtų kalbėti atlikti darbai. Atlikti darbai. Tai vat apie tą žmogą, apie kurį jūs kalbate. Taip, tegu kalba atlikti darbai. Jisai sukonstruavo tokią politinę jėgą, kurią vienintelė Lietuvoje nė karto nebuvo įsipainiusi į jokį finansinį skandalą. Ne. Lenkijai buvo skandalai pažymėta, nekarta neįsivėlusi. Antras dalykas. Jo vadovaujama partija ir jam asmeniškai nevadovauja joks lietuviškas arba oligarchas arba tam tikros struktūros, kurios tarp kitko užsakinėja. Užsakinėja. Taip, be abejo, aš kalbu apie Lietuvą. Lietuvą kalbu. Ir kurie užsakinėja būtent tas laidas ir tą turinį, kokį bandome pešti jums, gerbiami rinkėjai, ir kur mes matome vienas ir antras kandidatas. Vienas ir antras. Ir tas turinys, jis yra nutolęs nuo tiesos, bet jis yra priartintas prie žmonių lūkesčių. Taigi žmonėms patarimas yra vienas. Reikia nepatingėti, o įvertinti realius darbus ir įvertinti vertybės. Jeigu žmogus aišku sako, kad jisai yra tikėjimo tikinti žmogus, jisai gyvena pagal tam tikrą dekalogą ir nevokti yra viena asmeninė iš vidaus išeinanti nuostata. Reiškia, jis iš savęs tai reikalauja iš komandos narių ir dėl to yra geri rezultatai. Tai vat jums vienas iš tų visų kandidatų, kuris nemeluoja, o savo darbais parodo, kad gyvena vertybiškai, gyvena pagal tam tikras solidžias nuostatas, nevok, neapgaudinė. Jūs apie Tomuševskį? Taip, be abejo. Be abejo. Bet ir jo vadovaujo partija į Vilniaus ir kitose. Taip. Bet dalykai ir yra, ja, apie ką buvo kalbėta. Ne, vis dėlto, ponia Narkevičiau, toksai dalykas, kalbant apie melavimą rinkėjui. Pavyzdžiui, išeina ponas Tomuševskis ir sako, aš žinau, kas, mes žinom, kas mus išvadavo. Čia apie gegužės 9, ne? Turint omeny, kad tai yra Lenkų rinkimo akcija. Ir mes žinom, kas 1939 metais puolė Lenkiją iš karto po vokiečių. Tie patys rusai. Ir dabar, va tokias škatainė ir visa kita. Ir jūs mobilizuojat tos rinkėjus, iš viso atskyrėt nuo Lietuvos. Sako, lietuviškai darželiai negali ten atsirasti tam krašte. Būtent lietuviški darželiai atsiranda ir ypatingai Vilniaus Šalčininkų į Pietryčių krašta atsiranda dėl dvigubo netgi pavaldumo arba šeimininkavimo, nes yra visur Lietuvoje savivalda, yra vienas iš steigėjų, mes nekalbam apie privačias įstaigas. O šitame krašte yra dar ministerijos steigiami. Taigi prie šitų sudaromas lietuviams geresnės sąlygos. Ar jos pakankamai pakankamos geros, tai reikia pažiūrėti ir su visais. Bet niuansas yra ta, kad jūs bandote vėlgi nukreipti į tam tikrą ašį, kuris yra eskaluojama. Eskaluoja jisai. Ta ašis yra eskaluojama, vat dabar, o kas išvadavo, kas neišvadavo, ką nori. Ar ne per ilgai? Gerai, mes tada apie vieną. Paaiškinti, kodėl taip yra daroma, ar ne?
Lenkų visuomenė nėra tokia vienalytė, kaip reikėtų ponui Tomaševskiui. Jam reikia tam tikros rinkėjų masės. Ir šitais teiginiais jisai bando pasiimti dalį baltarusių, dalį rusų ir tai sėkmingai padaro. Aš gyvenu dabar prie Nemenčinės ir labai daug bendrauju su žmonėm, kurie yra, na, neapsisprendę. Jisai lenkas, ar jisai baltarusis, ar jis lietuvis, ar jis tuteišis. Arba jis aplamai nekelia šito klausimo. Bet jis tiki visą tą mitologiją, kuri buvo... Bet tai šitoks melavimas eina per visas. Aš Lenkiją, žinau, kad aš su jumis visai nenoriu sutikti. Nu, galima ten su visokiems ten šitiem sakyti kokiam nors veteranui, karo veteranui, kuris čia galbūt yra pasilikęs po antrojo pasaulinio karo. Tu gali jam kažkokią. Bet žinia, šiandien reikia atnešti žmogui, Lietuvos piliečiui, tas, kuris jau pamatė daug ko, pavažinėjo pasaulį, pamatė visas migracijas. Tai kokia žinia? Šiandien aš noriu išgirsti kandidatų į prezidentus žinia man. Kad man gyvenimas bus geresnis. Tai jūs priimat šitą geresnį. Žinę, Tomaševskį, ar ne? Ne, aš man šitą žinę visai, nu jinai, apie suprantate, kokią, aš apie tai, kad kalbu. Nebūk, jūs nepriimat. Apie sąžiningai darbą nepriimat. Mes nemaišykim religijos. Tai palaukite. Mes ne popiežių renkame ir čia yra Lietuva 80% katalikai. Mes visi esam tikintys, mes laisvai. Laisvas pasirinkimas, aš nenoriu, kad dar tikėjimas turėtų įtaką rinkti prezidentą. Tai gal ir yra problema, kad aš tikėjimas noriu... net susilpnino savo įtaką ir ateina būtent be vertybinio darbo. Aš tada norėčiau pamatyti kunigą kandidatą į prezidentus. Mes nepaikai kėdų dalykus. Aš noriu tada vienas matyti, jeigu nori gražinti vertybės, jeigu būna kunigas. Vienas dalykas tai yra bažnyčių atstovai, atneša... kitas dalykas žmogus gyvenantis pagal tam tikras vertybės. Ne, o visi kiti gyvena. Visi kiti yra žinia. Labas vakaras. Gerbiami ponai ir ponios, žiūrovas. Labas vakaras. Labą vakarą. Jūsų kokia nuomonė? Aš norėčiau pasakyti taip ir pasvarsyti gyvenimą tolimesnį visiems. Pirmiausia, tai prezidento uždavinys, kiek žinom, užsienio politika. Taip. O toliau, tai prezidentas dabar buvusi mūsų prezidentė, tai ne tik tai, kad padėjo mūsų vyriausybė dirbti, bet jinai tiesiog trukdė. Mes norėtumėm, kad prezidentas su vyriausybė tikrai rūpintųsi Lietuva. Dabar mūsų prezidentė, tai buvo tik tai konservatorių ir liberalų prezidentė, kuri liepė nutildyti šunis. O dabar duok dieve daugiau tokių armonaičių, kad galbūt pakedentų dar plunksnas. Jeigu konservatoriai galėtų, tai pasitelkė jiems palankius žurnalistus, Miliūtė, Jakilaitė ir ten ant kitų, tai žinokit, tą skvernelį jie cėlą prarytų. Bet gerai, kad jis plačių pečių ir atsistoja skersai gerklės. Sužinoja, kad Skvernelis kandidatuos į prezidentus, gi užgriuva didžiausia purvo lavina. O konservatoriai savo mėgstamų posakių Šimonytė stumia buldozeriu. Tai dar viena gėlelė bus iš tulpių ir magnolijų darželio. Jau jinai ir vardą turi. Žinokit, jeigu pabūni, kur daugiau susirinkę žmonių, jau jie vadina juodąją Lietuvos orchidėją. Ir žinokit, tikrai yra tokia mintis. Todėl, kad šitaip jinai pasilgė su mumis, atėmė mūsų pensijas, nuskurdino Lietuvą ir dabar tūkstančiai dar žada balsuoti už Šimonytę. Už tokią padarytą žalą žmonėms ir dabar jau tik mazgotė nuo kaklo nusirišo ir jau dabar bus prezidentė. O ką ji padarė mums gero? Kokią jinai neša žinę Lietuvai, kad mes gyvensim geriau, kada jinai bus prezidentė? Jau ačiū Dievui, gyvenam geriau. Tikrai jau prie juodosios orchidėjos geriau negyvensim. Ir kokie pažiūrėkit dabar kandidatai. Yra jūs man, durnai pasakykit, už ką balsuoti. Puteikis, Puidokas. Jeigu Puteikis vieno jūsų laidoj pasakė, aš kai būsiu prezidentas, visus pinigus padalinsiu. Klausykit, tai jau čia yra durnius. Kaip gali prezidentas, iš karto atėjo pinigus uždalinau ir ką tu toliau tada darysi? Tomaševskis, dieve mano, jų traukinys niekada neatvažiuos, niekada. O jau Juozaičiui, Andriukaičiui, Maziruoniui šitiem traukinys yra išvažiavęs. Jau jų traukinys Putiūna, Varkutiūna, Pervam Putiū. Tai žinokit, aš tikrai nežinau, už ką balsuoti, nors labai man rūpi Lietuvos ateitis, kaip gyvens mano šeima, kaip gyvens mano anūkai.
Dabar klausykit, ponas Andriukaitis. Aha, reikia ieškoti šiltesnės vietos. Viena dainininkė 7 kartus kandidatavo į Euroviziją. Tai aš manau, kad dabar Andriukaitis irgi sumušinės rekordą. Pirmą kartą neišrinkom, antrą neišrinkom, reiškia žmonės. Ačiū labai, ačiū už jūsų nuomonę, aišku, 9 kandidatai. Bet yra tas momentas, kad dėl, kai kalbam apie sąžinę šitų rinkimų, ne, žurnalistai elgiasi įdomiai. Ne? Iš tikrųjų, tas Juozaičio išėjimas, kaip jūs įvertinat? Pasakymas, kad iš tikrųjų šališka yra, tai kas ten vyksta, yra šališka. Pradėkime nuo to, kad reikia pagirti ponę. Jinai priklauso 10% sveikai mąstančių Lietuvos žmonių. Aš manau, kad jų ir mano teiginys, kad žmonės daugumai nesupranta savo interesų, tikrai neskirtas ponė, kuri dabar tik kalbėjo. Ar ne? Taip. Aš tai norėčiau ponui Andriui replikuoti, kad gal didžiausia problema ir yra, kad atskirtis ne tik apie pinigus, atskirtis, kad vieni elitas, kiti ten runkeliai ar dar kažkas. Na, tai. Ir žmonės regionuose tikrai yra nustumti nuo to tokio bendrumo, nuo susižinojimo realybės ir jie tada piktesni ir kartais tas sprendimas balsuot prieš yra labai emociškai pagrįstas jų būsenai atspindėti. Ir dabar žmonėm tiesiog reikėtų pagal vieną parametrą rinktis prezidentą. Tas žmogus, kuris tikrai nuo širdžiai neskirsto Lietuvos žmonių į apačias ir į viršūnės, kaip drįso šiuo metu valdantys žmonės pasakyti. O jūsų buvo... Iš karto po trumpos pertraukos bus dar daugiau paaiškinimų, kaip atsirinkti tą jau vienintelį. Nes tik tai viena vieta, o užpakalių net 9. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją. Kristina, o kaip realiai gyvena žmonės? Jūs sakėt kažkoks pasibaisėtinus skaičius. Aš, Rūta, norėjau pasakyti, kad nėra taip mūsų prezidentas, nei tie sąžiningi rinkimai, kaip jūs sakot, nes yra tam tikros įtakos. Mes visi žinom puikiai, kad yra tam tikros kapitalo įtakos. Ir atėjęs prezidentas, jis dabar, va, tai ir mes susitikinėjom, jie visi sako, kūriam Lietuvos gerovės valstybę. Tai gerovės valstybė tai yra Švedija. Tai mes matom, kokie Švedijoje yra mokesčiai, kiek ten žmonės dirba, kokias gauna algas, o pas mus ta gerovės valstybė yra kitokia. Kokia? Tai vat, Europos bendradarbiavimo plėtros organizacija patikė, kad reiškia, lietuviai dirba 2 mėnesiam daugiau negu vokiečiai. Per metus? Per metus, 2 mėnesiam. Tai jeigu vokiečiai dirba 12 mėnesių, tai lietuviai 14 mėnesių. Aš taip susideda valandos. Ant tiek daug dirbame viršvalandžių. Ir visą laiką mes kalbame taip, kad va, atlyginimai čia didėja, taip sparčiai didėja. Bet niekas jau nemato, kad mes po tos 12 valandų dirbom užuot dirbė tas 8 valandas. Kitas dalykas, kad mes visą laiką kalbam, kad mes turime būti patrauklus užsieniečiam, kad būtume konkurencingi. Ir ta konkurencija, tas patrauklumas eina bet kokią kainą. Ir tas miškų jūsų kirtimas, apie kurį jūs kalbėjote, todėl kad IKEA reikėjo pritraukti. Savo laiku Kubilius pritraukė Barklai ir dabar jau Barklai nebėra. Jau viską metė išėjus čia. Tas pats ir kapitalas ateina čia, aš atsimenu mūsų organizacijoje, žmonės su negale protestavo prie Parmos, prie Suomių, kai jie nupirko mūsų komunikacijas, kada įvedė tą vadinamą mokestį telefono, nes žmonės su negale aklėjai, komunikacija buvo vienas telefonas. Ir žinot, ką jie pasakė mums tiesiai Šveicijoje dėrybose, mums pigiau apsimoka jūsų politikus nupirkti, negu jum palikti nemokamai tą telefoną. Tai va čia reikia žiūrėti. Kokia taip ir pasakė? Taip ir pasakė dėrybose. Nes tas Parma buvo Suomių profsąjungos pirmininkas. Bet aš tikiuosi, kad jūs tam nepritarėt. Jūs bet tai aš šitam priežastis. Nepritariu, bet ką aš noriu pasakyti, kad visi o dabar šitas pats vyksta? Šitie visi kandidatai yra labai įtakojami tam tikrų... Gerai, to, kas pasikeitė? Gerai, gerai. Atsiprašau. Kaip jūs sakote? Gerai, o kas pasikeitė? Aš nekalbu apie jūsų kandidatą, bet daugybė kandidatų įtakoja tam tikrų finansinių struktūrų, tam tikrų įtakų. Mes esame Europos Sąjungoje 15 metų. Brexitas yra tiesioginė įtaka Lietuvai. Nes ne Londonas balsavo žmonės tie, kurie sunkiau gyvena, už tai, kad eikim lauk iš tos Europos, jeigu jinai nesukuria prielaidų visų žmonių gerovei.
geltonos lėmenės greuna savo miestus, savo pastatytus. Tai irgi yra tie žmonės, kurie nebenori daugiau. Ir kol Europa tarpusavį visus konkuruos mažesniais atlyginimais ir taip toliau, kol mes stengsimės pritraukti tuos svetimus žmonės kažkokiais tai tokiais pyragais, tai taip ir bus. Bet pokyčiai nėra to blogo, kad į gerą neišėjtų. Bet kiekvienas kandidatas kalba apie tą patį, kad parduosim saviškius pigiai, kad ateitų čia tie pinigai, kurie sukurs kažkam tai gerovės valstybė. Ateina iš tikrųjų supratimas. Nu, sakoma, kad mes turime būti konkurencingi. Mes turime būti konkurencingi. Bet nėra visiškai... Bet ne bazinių vertybių sąskaita, ar ne? Taip. Nes tos bazinės vertybės yra aukojamos. Jūs apie ką? Dėl mes apie dekologą čia? Ne, mes ne apie dekologą. Mes kalbam apie tai, kad jeigu prarandamas žmogus, kuris gali tapti kūrėjų, vien todėl, kad jisai dirbtų po 12 valandų, ne, dėl to, kad jeigu tas žmogus negali išauginti savo vaikų... Kada paprašom nedirbti per Velykas prekybos tinklu? Pažiūrėkit, koks skandaliukas, ne? Vieno sekmadienį negalim paaukoti ir vis tiek dirba. Galėčiau įsikišti, bet čia ir yra didysis melas mūsų liberalų ir laisvos rinkos, kad reiškia atseit ten tos šalis, kur turi didelius mokesčius, didelius atlyginimus, nekonkurencingos. Tai Švedija labai konkurencinga. Ir Danija labai konkurencinga. Ir Suomija, kur yra taip pat didelė mokesčiai. Jie labai konkurencingi. Tai tai sėkmės paslaptis visai netame. Bet aš labai norėčiau... Bet tai kuris iš tų kandidatų? Retrospektyviai pareplikuoti ponu Jaudriui, nes jis prieštarauja savo kas kiekvieną pasisakymą. Jis ką tik sakė, sužlugdomas kūrėjas ir panašiai. O prieš tai didžiausia kritika išsakė kažkokiam projektui, kur žmogus vienas savo iniciatyvą padaro kažkokią gražią vietą. Man teko daug keliauti per Lietuvą, matyti bendruomenės, kur viena padaro kažką gražaus ir tai, kaip vandens ripuliai nueina ir visos kitos bendruomenės padaro. Iš tikrųjų, nenuvertinkim žmonių kūrybos ir nesakykim, kad padaryt kažką gražaus, tai būtinai kažkokio tau naudos siekiamas. Žiūrėkit, daug replika, prašau. Replikų nebebus. Vis dėlto mes kalbam apie 9 kandidatus, ne? 9 kandidatai, kuris... Kur pas juos, kuris iš jų yra artimiausias tiem žmonėm, kurie dirba 2 mėnesiai ilgiau negu tai, vokietis Rūta, ir gyvena skurdžiausiai Europoje? Su 3 kandidatais susitikom. Tai gerai, kad aš sakau dar kartą, kad profsąjungos visai supranta, apie ką jie šneka. Jeigu šneka, kad paliks antrą pakopą privačių pensijinių fondų, tai mum yra nepriimtina. Nes mes čia sakom, Nausėda apie tai kalbėjo, tai mum yra tas nepriimtina. Nes mes aiškiai klausom, ką sako gerbiamas Lazutka, kad antra pakopa negerai ir kad ten pinigai jokios garantijos. Lenkai jau panaikino ir mes vis tiek ten atiduodam tos pinigus. Tai reiškia, mums šita politika yra nepriimtina, nes ateityje aš negausiu pensijos, gali būti. Ir tai vyriausybė šitoj srity daro veiksmus. Pirmosius bent. Tai mes iki galo dar nepadarė, bet gali padaryti. Mes džiaugiamės, bet dar ne iki galo padaryti iki galo. Bet tai įsivaizduoja. Nes tie, kurie gaudavo iš tų fondų jaunimas, tai yra didžiulė priešprieša, kurie sako, mūsų teisėti lūkesčiai mes ir turi irgi pasižiūrėti abi pusės. Bet žinai, nesuvelkim visko, nesuvelkim. Viskas iš vienos pusės, iš kitos pusės. Mes dabar matom konkrečių žmonės. Ir mes, iš tikrųjų, žmonės visą laiką klausinėja to paties. Už kurį iš jų galima balsuoti? Kuris iš jų yra tas kuris gali va tą išaklavėtis išėjai? Jūs mato tokį? Ar jūs mat, kol jūs pagalvosit, kaip jūs atsakysit, mes dar vieną žiūrovą įleisiu, gerai? Labas vakaras. Labą vakarą. Kokia jūsų nuomonė? Kas iš tų visų yra tas, kuris gali iš tos aklavėtis, kada 3 Lietuvos, 5 partijos? Aš suprantu, galiu pasakyti, kad čia lietuviam, aš esu pats lietuvis, jau mano nu, ilgai jau čia gyvenu. Tai nu, įgimiau ir gyvenau Lietuvoje. Lietuviam patinka vagys ir turtingi žmonės. Tai norėjau pasakyti, kad jau mūsų prezidents ir tikrai išrinks. Tai yra Nausėda. Jis ir bankų statytinis, o pinigai valda Lietuvoje, kol kas valda labai daug ką valda. Suprantat, kiti kandidatai tik tai taip savo, bus tarp kitko.
o Nausėda bus prezidentas, tai nors aš šiaip balsuosiu už kitą prezidentą, bet pamatysit, patikėkit, pinigai čia valdys. Ir žmonėm patinka, kai juos apgaudinėja. Suprantat, bankai baigia numauti, išvavė daugybę žmonių iš Lietuvos lauko. Baigia tiem patiem numauti, nori, nenori, eini savo pinigų pasimt, arba parduodi žemės, parduodi namus. Bankai atsiskaito iš karto procentas. Eini pasimt kažkokius pinigėlius, tuoj jie mokėk pinigus į viską. Čia tokios nesąmonės vyks Lietuvoje, kad dieve, dieve. Tai jūs, ne, Lietuviam patinka. Šimonytė pridirbus ten nesąmonė visokiausių su pensininkai, suprantat. Tas Skvernelis buvęs policininkas. Žiūrėkit, sėdi Butkevičius, sėdi Kirkilas, jų paklausit, jie nepasakys, ar jūs esat davę policininkam kyšį prieš 30-40 metų. Visi davėm, visi, kas važinėjom su mašinom, davėm. Ne, akis išvertas, aiškina, sąžininką. Kur matei sąžininką policininką? Niekur, anais laikais. Tai va, tiek ten noriu pasakyti. Ačiū. Ačiū jums. Tai kaip iš tikrųjų žmonės mėgsta, kad juos kvailintų ir jie išsirenka taip. Nes iš tikrųjų yra labai keista. Bankininkas, paskutinės ir Šimonytė, du kaip ir paskutinės krizės tikrai nuskurdinusios labai daugybę žmonių, tokie kaip ir sinonimai. Ir vis dėlto, va, žmonės atskiria pelus nuo grūdų. Bet niekas dar nenulemta. Čia mums bando įpiršt, kad jau nulemta. Niekas, va, čia atsakymas. Jie nori įpiršt, kad jau yra nulemta. Niekas, visuomenės nuomonės formuotojai, tie, kurie dirba šitoj srity, jie labai senai dirba. Jie sudaro orinius reitingus, kurių niekas patikrinti negali, nes patikrinti gali tos reitingus tik tai rinkimai. Tik tai. Tai yra labai gera proga, pas mus niekas nekontroliuojama šitoj srity, galima viską daryti, bet kada, pavyzdžiui, taip pačio Jungtinėje karalystėje, reikia registruotis, kada... O kompiuterį neužgluš, pagal įtampą. Jūs matėt, daug rinkimų patyrės esat, kaip jūs prognozuojat? Neužlušės šiais metais? Neužlušės, po to, kada buvo vieną kartą užlūžę, dabar jau aišku yra dvigubo patikrinimo sistema ir tas, kas yra įvedinėjama į kompiuterius, yra pagrindžiama realiais balsais. Tai čia minimali yra galimybė. Bet aš sakau dar kartą. 5 procentus galima suklastoti, ne? Yra galimybė. Tiek, kiek balsuoja paštu ir prieš laiką, kažkiek tai yra daugiau. Bet grįžtant prie šito, tai tikrai reikia pasakyti visiems žmonėms, niekas dar nenulimta, visi balsuokit. Tiesą sakant, net ir tie, kurie galvoja, kad žiūrėkit, jie neranda. Yra žmonės išvažiavę, pakalbėkime apie tą skaičiavimą. Taip. Yra žmonės išvažiavę, balsos. Bet jie gauna, aš jau pavyzdžiui savo emigravusiai dukrai gavau, šaukimą į rinkimus, vadinasi, kažkas gali nueiti ir pabalsuoti. Yra užsiregistravę šį kartą užsienyje, čia išim turbūt su referendumu dėl dvigubos pilietybės, didžiausias skaičius ten gyvenančių žmonių. Dabar. Bet tas skaičius vis tiek, lyginant su rinkėjais, nėra toks didelis, tai yra tik 42 tūkstančiai kol kas. Tai įmanoma suklastoti šitos rinkimus? Kaip jūs ir pasakėt, yra didelė. 5-6 procentų ribose yra įmanoma daryti įvairius pažeidimus, naikinant dalį biuletenių, padarant juos negaliojančius, ne savo kandidato biuletenius. Bet šita klasta yra daug mažesnė galima. Negu klasta yra formuoja viešų specialistų. Gerai, bet aš jums duosiu pavyzdį. Bet šitą aš norėčiau vis dėlto, kad Gediminas pabaigtų mintį dėl to, kad dabar tie reitingai, ne? Ir žmonės sako, nu nėra, nemačiau nei vieno, bet kuris... Bet juokingiausia yra šitoje istorijoje, kad reitingų karalius, kuriam trupučiuką parodė šiek tiek kitą, pas pirmiausiai susinervavo. Ir tas susinervavimas yra labai keistas kokiais aspektais. Jisai matyti jau buvo užtikrintas viešų ryšių specialistų, kad jau niekad tas reitingas neusagėjame ir nukryto. Tai reiškia, kad jis įjungė į rinką daugiau žaidėjų. Ir jie taip pat spaudžia tą patį padaryti. Todėl dar kartą sakau, viskas yra žmonių rankose, balsuokit aktyviai. Ja, Rūta, bet vat, čia yra įdomus dalykas. Lietuvoje yra 2500 balsavimo apylinkių. Taip. Tai dabar įsivaizduokim, kad kiekvienoje sėdi po žmogų, tam tikros partijos kandidatą, kuris ant biuletenio, kuriame yra pažymėta netinkamas kandidatas, čia pasipaišo kryžiuką ir deda antrą, ar ne? Mhm. Ir tas biuletenis sugadintas.
Vienas judesys 2500, du judesiai 5000, keturi judesiai 10 tūkstančių. Kai kurie rinkimai yra pralošiami kaip tik tai tokius skaičius. Tai aš galiu pasakyti iš savo... Dažnai, grinai gadinant svečius, jau nekalbant apie kitus dalykus. 92 metais. O kokiais dar būdais galima paklastoti? Čia jau įdomu. Nu, tvarkoju. Tiesiog ant piršto užsipaišo kryžiukai. Ar galima pasakyti? Čia mano profesija, aš už tai pinigus uždirbu. Gerai. Tai pasidalinkit, dažniau gausit kontraktą. Iš praktikos galiu pasidalinti. Ką sako Audris, yra tiesa. 92 metais vienas neapsikentęs sąjūdininkas atėjo pas mūsų rinkimų štabą LDDP ir pasakė, kad štai sąjūdininkam išdalintas būtent tokios instrukcijos. Susirišat pirštą, įkišat pieštuką ir beskaičiuodami biuletenius, užtat tada, nors mes laimėjom triuškinančiai rinkimus, buvo daugiausiai sugadintų biuletenių. Taip, visiems stebėtojom rinkimų komisijos, sakau, žiūrėkit, su aprištais pirštais. Jis kalba apie 92 metų rinkimus. Taip, aš perskaičiau, ačiū žiniasklaidai beje. Uh-huh. Jie man leido perskaityti šitą instrukciją. Na gerai, šviežiai, ta teta, kuri nusinešė biuletenius namo, jinai dar... viskas gerai. Viskas baigėsi. Tai jeigu padarytume analizę Lietuvoje buvusių rinkimų, tai tokiu atveju, kai buvo randama išmesti biuleteniai. Taip. Reiškia, atidarytos urnos. Atidarytos urnos. Bet čia yra tokie labai grubus būdai. Bet aš jums sakau, vat, elementariausias dalykas, vat, vienas piršto spustelėjimas, reiškia, ir 2500 tam tikro kandidato palaikymo biuletinių yra sunaikinta. Taip, kad klastojimo galimybės egzistuoja ir netikėkite, jau kas nors sakys, kad to nėra. Tik tai... Klastojimo galimybės egzistuoja, bet jos yra minimalizuotos. Nes priklauso labai gerbimiai ir nuo visų tų, kurie dirba komisijose. O komisijose dirba, komisijos sudaromos yra iš įvairių partijų atstovų, kurie kiekvienas norėtų, kad būtų atitinkamai neklastoti, sakykime. Pone Jaroslavai, jūs ant manęs supyksit, bet jūs leisit manęs man paklausti ir ateisit kitą kartą į laidą, jeigu aš jūsų paklausiu. Aš gyvenu apygardui, taip, kurioje jūsų partija bus susikeitusi stebėtojai su Pakso partija ir buvo tik tai lengva, ir ten visą laiką jūsų kandidatas laimė pirmam turė. Aš iš pradžių vaikščiau, dabar jau nebevaikščiau, nes, nu, va taip, nėra stebėtojų. Jūs daro čia tokius dalykus, jūs apsikeičiat partijos stebėtojais ir jūs nestebit. Nu, galbūt neapsikeitimas, o galbūt žmonės tai, o kur čia yra sukčiavimas. Tie žmonės, ką nesąžiningai dirba, jie ką bando sukčiauti ar ką, jie vykdo stebėtojų funkcijas. Patys tai, save stebi. Nu, kodėl patys save? Ta pati stebėtojai stebi darbą komisijos narius. Komisijos narius. Taigi nėra jokios čia nei klastos atvirkščiai. Užtikrinamas skaidresnis, todėl kad mes gyvename pagal tam tikrą jau jūs kartuojate, ekologijos. Taip? Tai užtikrintas būtent ir kodėl, ne tik tai vertybiniai, bet ir dėl to, kad vat, jūs, Gediminai, sakot, viešųjų ryšių formuoja nuomonė, taip, bet tie viešųjų ryšių specialistai irgi dirba ne už dyką. Jie yra apmokami tam tikrų struktūrų. Ir dabar tie kandidatai, kurie samdo finansinių struktūrų, užinteresuotų, sakykime, kad būtų, tik tai du kandidatai, tarp kurių jie ir lenktyniautų. O kurie du? Kaip jūs manot, kurie du yra... Pagal viešą erdvę, ką matome, tai mes matome du vyras ir damą. Vyras ir damą. Ir čia bandoma įpešti būtent tą nuomonę. Tai, ką pasakė konservatoriai, kad vat, jau prezidentė jų yra, čia yra viešų ryšių dalis. Ta, ką bando sukurti, kad yra tik tai du, nu gal dar kažkoks tai ten trečias šiek tiek kažkur tai. Todėl dar kartą sakau. Ramiai visi būkite kritiški, netikėkite, rinkitės savo, aš net nesakau ką. Ir eiti stebėti dabar jau reikia, kad kryžiukų nebūtų ant to piršto. Bet aš sakau, visi rinkitės, niekas dar nieko nenusprendė. Jie tik tai stumdo oro burbulus, net ne oro, aš nežinau kokius burbulus, ir bando jums įteikti. Tai vat jeigu iš šito atsilaikysit, tai pasirinksit. Dar vieną žiūrovą įleiskite, tai įleiskime. Formavimo būdas. Įleiskime dar vieną žiūrovą, labas vakaras. Labas vakaras. Kokie jūsų nuomonė? Daiba iš Kauno. Taip. Tai visų pirma, norėjau pradėsiu nuo savęs, norėjau pasakyti, kad aš gal nebūsiu objektyvi, nes nuo senų laikų turėjau du žmonės, kuriuos baisiai gerbiau, tai buvo Ozolas ir Juozaitis, tai žinoma, labai džiaugiuosi, kad Juozaitis balotiruojasi ir labai linkiu jam sėkmės, nors jie netikiu, taip kad pirmam turė balsuosiu, žinoma, pagal sąžinę už Juozaitį, o antram
oi, ką padarysiu, bet prieš konservatorius, kaip ten bebūtų. Tai va tiek. O šiaip skambinu pagrindė dėl to, kas vyksta Kaune. Mano nuomonė yra labai labai negražu ir neetiška, kai bažnyčia, kuri šiaip jau yra atskirta nuo valstybės, kišasi į politiką. Tai vat naujienos tokas, kad, pavyzdžiui, šį savaitgalį Panemunės bažnyčioje, katalikų bažnyčioje kunigėlis dalino bobutėm visokiam, vienu žodžiu, dedukam, proklamacijas, rinkiminius senu, kažkokius tai brošiūrėlės ir skatino balsuoti už Tomaševskį. Nu, man atrodo, tai nėra gražu. Bažnyčia neturėtų būti tokia vieta, kur būtų tokie dalykai daromi. Plius vienas dalykas, kad mane ir kaip tikinčia, tai žeidžia, kadangi aš esu ne katalikė, bet krikščionė, tai nemanau, kad rinkimai ir katalikybė turėtų turėti kažką tai bendro. Aišku, ačiū Jums ir už naujienas. Bohengai, pasakykite. Šitoj visoji marmaliniai, kodėl žmonės, kodėl jiems negyventi paprasto gyvenimo, kaip jūs sakot, nesukčiauti, nemanipuliuoti vieni kitiems, kodėl atsiranda šitoj terpį tiek tokių, ar čia naivus klausimas? Tai neįmanoma jau tapo kol kas. Aišku, mūsų daugumas sakoma, kad tik tai sukrėtimas sukrečia žmogų. Tik tai kokiu dydžiu tas sukritimas. Čia ką, karo reikia, dar ko nors? Aš nesakiau nieko apie kokį, nes mes neįvardinam. Įvairus sukritimas gali būti, tik tai jisai, tada tik tai žmogus pradeda kažkaip kitaip elgtis. Nes per toli nueita. O taip, prezidentai, jie visą laiką tampomi, kas jie tokie, ką jau pradeda būti. Mes nežinom, niekados nebuvę. O jūs balsuosit? Jūs taip. Jau grįžat? Taip. Jūs visada einat rinkimus, ne? Ne, nu aktyvumas tai yra svarbiausia dalis Lietuvos. Čia jau apatija šito klausimo, tada jau nekaltink nieko. Koks skirtumas, ar taip, tu turi būti aktyvus. Tai nereiškia, kad skaldyma tauta yra. Kol kas 3 ar 4 kandidatai dar neskaldyti. Antras turas gal bus daugiau. Svarbiausia, kad nesuskaldyti žmonės. Ir šiuo atžvilgiu nėra labai didelio skirtumo. Gal tik tai, kad partijų skirtumai. Aš myliu tą partiją, aš myliu tą partiją. Bet taip tai nebus galbūt labai suskaldyta tauta. Ir plus nelabai ir tikisi kažko tai. Lietuvos žmogus visą laiką suras būdą, kaip išgyventi nepriklausomai, kokia bus vyriausybė ar prezidentas. Taip. Nes mes esam užgrūdinti viso šito netikėjimo. Tik tai gaila, kad reikia patiems per vargus, per kažkokias išvažiavimus, per kažkokias emigracijas stengtis. O kiek dabar žmonių, man teko globaliai Lietuvoje truputį bendrauti, tai kiek nori dabar grįžti į Lietuvą. Ir jie žiūri tos rinkimus, o tie žmonės, kurie galvoja grįžti, nes atsiranda jau artėja ta grįžimo banga. Gali būti toks variantas, nes aš bendrauju važinimus po pasaulį taip pat su bendruomenėm. Ir tai irgi priklausys taip pat. Tai, o tai darbai parodys, o kas čia dabar? Mes nežinom, kaip Ukrainoje. Atrodo, komikas, o dabar tokius pareiškimus da. Nu, įdomu. Ir labai įdomus suprantu, pareiškimus. Suprantu, tikrai, o prieš atrodo, tai, kai nusistatė, mano draugas iš Ukrainos, tai jisai, nu, irgi vienuolis, tai jisai, kai jose pradėjo ten jau reitingus, jis nustojo valgyti ir badat pradėjo tai. Suprant, visi jaučia nuo tą sąžinį, kad o dabar gal ir nieko. Pradėsim iš karto po trumpos pertraukos. Sveiki, sugrįžę į mūsų studiją. Ponia Narkevičiu, kas laimės rinkimus? Valdemar Tomaševskis. Uti! Kodėl jūs juokiatės? Aš galvoju, kad... Gerai, kas... Taip. Kad kiekvienas kandidatas, kuris kandidatuoja, turi sėkimybę laimėti. Ir mūsų kandidato pozicija yra... Ne agitacijos nereikia. Ne, čia neagituoju. Aš atsakau į klausimą, dėl ko žmonės balsuos. Gerai. Jeigu žmonės įvertins atliktus darbus ir vertybinius nuostatas, tai čia tautybė neturės tai, ką bandoma padaryti kaip neįgybė. Tautybė neturės, sakykime, įtakos, o bus žmogus vertinamas. Kas laimės? Ar laimės tie, kurios dabar iš principo stumia visi, absoliučiai, visa žiniasklaida, sociologinės bendrovės, čia skelbia, kad... Lietuvoje ši problema yra. Tai dar nenulemta, kaip yra sakome, bet šitos technikos veikia. Bet aš noriu pasakyti, kad žmonės turi mąstyti, ar jie rinktųsi chirurgą, kuris nėra daręs nei vienos operacijos.
ar jie rinktųsi asmenį, kuris neturi vardan ko dirbti, ir ar jie rinktųsi žmogų, kuris akivaizdžiai ką nedarytų, yra padaręs blogai. Tai va, tegul įsiveda šito savo tris kriterijus ir bus labai paprasta atmest kandidatus. Kaip minimum 4 atkris. Kaip Jūs manot? Aš galvoju, kad kaip profesinės sąjungos, tai mum turi būti žmogus, kuris yra arčiau žmogaus. Nu, arčiau žmogaus, kuris pasisako už tą socialinę valstybės gerovę, kur mes iš tikrųjų ne vien tik atstovautų kapitalui, bet atstovautų žmonėm. Nes jau 20 metų, atsiprašau, gerbiamas Kirkilai, jūs dėl to ir suskilot, todėl kad jūs socialdemokratai atstovavot kapitalui, tai galų galia reikia, kad kažkas atstovautų Lietuvą ir žmonėms. Laima. Aš net nebejoju žmonių dar išmintim ir atsakomybė. Nes siūlytis gali visi, pasakot gali daug ir gražiai, bet žmonės yra pakankamai jau patyrę. Ir jeigu jie tiesiog turės pakankamai atminties ir savigarbos, jie pasirinks teisingai. Pagal darbus, pagal žmogiškumą, pagal buvimą arčiau žmogaus, pagal neskirstimą į apačias ir į runkelius ir kitokius, aš manau, žmonės tikrai teisingai pasirinks. Aš tai visiškai nebijau prognozuot ir aš manau, kad šiandien dešinieji daro vieną tokią elementarią rinkimų klaidą, iškėlė du kandidatus, tai antrajame turi bus tikrai vienas dešinių kandidatas ir aš manau, kad greičiausiai Saulius Skvernelis. Antro turo rinkimai bus visiškai kiti, juos daug sunkiau prognozuot, bet aš galvoju, kad vis tik tai tie kairieji, kurie dabar nueina pas kitus iš dalies kandidatus, kurie arba apsimeta kairiaisiais, arba tokie yra. Jūs turite omenyje poną Palucką, taip? Taip, dabar jie iš dalies jie gal to nenori, bet jie atlieka Mauro darbą. Jie bando sumažinti kairio centro kandidatų šansus, tai antrasis turas bus vienas iš dešinių. Bet kodėl taip atsitiko? Kodėl, kas čia per intrigos, nes visi, viskas suveda ant tos vargšo pagyvenusio faktinio Lietuvos valstybės vadovo galvos, kad jisai čia viskas sumakalavo. Todėl, kad Gintautui Paluckui nepavyko jokios reformos atsinaujinimo padaryti, kaip matote, visi liko tie patys kadrai, tai dėl to ir nieko nėra, jis pats galėjo dalyvauti rinkimuose, čia kasgi trukdo, bet po tokių dalyvavimų mero rinkimuose, tai žinai, jau dalyvau prezidentu. Tai, kai partija suskilo, tai kaip atėjęs naujas vadovas, tu iš karto gali suorganizuoti. A dėl ko nesuskilo, jis reikia atsakyti. A dėl ko suskilo? Taigi su profsąjungom atėjom į derybas dėl darbo kodekso suskilo. Ne dėl darbo kodekso suskilo. Visiškai tai suskilo dėl kas to, kad jūs jie norėjo remti į konservatorius. Tai aš jau negaliu šitą palaikyti. Aš žinau, bet nesakau. Daug yra žmonių neapsisprendusi. Ir pirmiausiai žmogui reikia labiau domėtis. Labiau domėtis... Bendrais reikalais, ne? Ką kalba, kaip atrodo. Ir truputį tam tikrą kažkokį išmintį. Ne emocijom. Ne man patinka, kad jis toks, bet ot, kaip įsivaizduoju, kai jis tau atstovauja. Nes anksčiau būdavo susirenka žmonės ir sako, tu atstovausi mum. Nu, išrenka jau. Tai aš ne. Nu, pabūsi 2 metus. Mes žinom tave, mes pažįstam tave. Tai dabar jūs turit savo kolektyvę 3. Tai kuris? Ot šalia. Ėjo žemė, kasė, pjovi kartu su tavim, stovėjo, kalbėjo. Ar gali pamatyti žmogų tarp tų 3? Ar yra jame žmogiškumo? Čia yra kriterijus. Čia tai mūsų... emociniai kriterijai, bet reikia taip, emociniai, ir racionalių kriterijų vis tiek. Taip, pagal jo kalbą. Gerbėjai, dabar jau ačiū Jums visiems, kad dalyvavote. Aš labai ačiū dvasiškas tėvelį, kad pabarėte čia visus. Vienybės ir nesipykite. Taip. Gerbėmėjai, atsisveikinu Jūs su Jumis ne iki kitos savaitės, todėl kad šį ketvirtą gegužės 2 dieną mes susitinkame Pravieniškėse, bet ne kolonijai kol kas, o Pravieniškių bibliotekoje mes šnekėsime apie... Aš atvažiuoju su savo nauja knyga, šnekėsime apie viską ir apie ką čia šnekėm. Susitiksim, likite su Lietuvos ryto televizija. Viso gero. Aš jau norėjau.